ir dėjau balsą iš dangaus, kalbėjo tiesą man ir tau, ir valgėme lyg medų, mes abu ją supratome, užteks kentėt, pradėkim džiaugtis ir mylėt, ir sieloje suskambo aleliuja, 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 aleliuja. Jaunoji labai gražiai sakė, sakau, kokią evangeliją išsirinkot, sako, apie meilę. Tai aš jai sakau, visas Dievo žodis yra apie meilę, nes ir santuoka yra apie meilę. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. Pamenu, kai Oksana atsirešė dainį parodyti močiutei, taip švelniai ir atsargiai vienas su kitu elgėsis, tie tokie nejaukus prisilietimai, skraidančios kibirkštys nuo jūsų, visuomet čia tavo šypsena mano veide. Sustiprėjo. Kad jei ne jūs, nežinau, ar pakeičiau meilę. Ir jūs man esate santykių pavyzdys. Linkiu, kad jūsų santykiai nenustotų spindėti. Didžiausio sėkmės švenčiamai. Tikiu, kad jums puikiai seksis. Mylėkit gyvenimą. Tai buvo labai toksai gražus momentas, pradžioj prieš priesaiką kunigas kreipdavosi į visus susirinkusius, klausdamas, jei kas nors žinote kokią nors priežastį, dėl ko šie jaunieji negalėtų susituokti, tai te prabyla dabar arba te nutyla amžiam. Tai iš tikrųjų, Dainio ir Oksana, mes tikrai visi turbūt čia susirinkę tikime, kad ne kas nors kitas, bet būtent meilė atvedė jūs prie Dievo altoriaus, meilė troškimas, būti vienas kitam gyvenimo kelionės palydovu, būti vienas kitam atrama, stiprybė, paguoda, džiaugsmas. What I chose to do.